no, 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 Viskas. Kas tas? Nebegaliu. Ko nebegali? Laikyk, Sonata. Ką laikyt? Laikyk. Ne, klausyk. Aš labai prašau. Laikyk. Dar tris ratukus, ką? Negaliu. Dar tris ratukus, ką? Suprask. Uždu savo pompą, viskas. O tu suprask, man dar 4 kilogramus numest reikia. Nu, negaliu, viskas. Pompa plaučiai nurūkimo neveža. Ne, klausyk, o kaip man? Ką man daryt? Nu, davai, dar ratą, bet viskas. Bet jau be kirvio ir be kaukės, gerai? Gerai? Gerai, dar. Va. Atiduok rankinuką! Atiduok! Ką pasakiau, atiduok rankinuką! Viskas, važiuojam, gana. Jau gerai, rytoj dar ateiksim, pabėgiosim. Na. Gerai tu atrodai, kokį tu čia kompleksuoji. Ne, pora. Vien panešk. Panešk, neturėjau. Važiuojam, einam. Na.